Ne seniai mam. Moterų konsultacija buvau. Ne netyčia. Lietus lyjo. Aš į čia. Nu, nėr kur dėtis. Žiūriu du durys. Jau užėjau. Laisva kėdė buvo. Prisėdau. Sėdžiu šiltą. Samagu. Paradžiai. Ne, pamačiau, kad ta. Aplink vien bobos. Visos pavalgiusios. Girdžiu, sako, perrašom jūsų eilė. Sakau, ne, laukiu. Sako, perrašom. Sakau, ne. Girdžiu šnibžda, sako, matyt, maniakas. Galvoju, užmuš dar. Tai galvoju, užeisiu pas tą daktarę. Su ta viena vis tiek lengviau susitart. Užeinu, sakau, labą dieną. O ta sėdi, nežiūri, galvos nepakėlė. Sako, oho, koks balsas. Sakau, nu tai kaip ir. Sako, matyt, rūkot. Sako, parūkau. Nežiūri, rašo, sako, teks mest. Nu, čia dabar galvoju, dėl lietaus. Sakau, da, daktare, aš čia, nu, kaip sakyt, nu, ne tyčia. A ta sėdi rašo, nežiūri, sako, tyčia, ne tyčia. A, gimdyt vis tiek reiks. Aš galvoju, tu žiūrėk to, rašytoje to. Ani, sako, kokius higieninius paketus naudot. Nu, sako, nu, sako, supratau, hobiai. Abortų, tu turėt. Man net skaudėt pradėjo. Sako, žinot, ko neteko, tai neteko. Gerai, sako, renkitės. Nu, galvo, aš nusirengsiu. Pamatysi, ko nemačius. Pradžiai galvo, dėsiu visas. Po to galvoju, a jei vėl, nežiūrėdama, apžiūrės. Tai da, pagalvos, kad gimdymas prasidėjo. Taigi, pusės, priejau, sakau, žiūrėk to. O tas sėdi, rašo, nežiūri, čia pažnaibė, sako, oho. Nu, galvoju, suprato, sako, nu, o. Ne, sako, jums sunku bus kūdikį maitint. Sakau, kodėl? Kurutis mažos. Aš sakau, iš aukšto maitinsio. Sako, nervukai išlubojo. Išrašau raminančių. Po arbatinį podelį valerijonų. Triskart dienoj.
Nu, galvoju, tu durne, tu žiūrėk, tu, rašytoja, tu. Sakau, daktare, ašgi niekada nepagimdysiu. Jis sako, visos jūs taip sakot, o po to plumt ir viskas. Ir tik tada pirmą kartą duodama receptą atsisuko. Sako, tu kas? Sako, taigi sakiau, kad ne tyčia. Anais sako, tu maniakas. Ir nualpo. Nugriuvo su kėdė. Ha, halatas ant galvos. Tas stoviu. Iki pusės pasiruošęs. O čia toks netikėtas pasiūlymas. Susinervavau. Irgi puoliau, nepataikiau galvą į stalą. Nu, to laiko mikčioju. Bet vat vis tiek gerai išėjo. Ne pagimdžiau.